Trijų karalių diena tai yra diena, kada karaliai dalindavo dovanas, tai jūs esat karaliai, tie gerieji, kurių dėka suteikiam tiek daug džiaugsmo šiandien. Taip kad širdingas didelis dėkui Rasai iš meno namų, nes tikrai buvo labai gera edukacija, meno terapija, kur iš tikrųjų aš irgi prisiminiau savo gerus senus laikus. Ir tiek vaikų dalyvavo ir tiek jiem patiko, pamatėm, kad daug neskleistų talentų. Didžiulė garbė šiandien buvo vėl apsilankyti ligoninėje, kurioje gyvena šiuo metu daug labai stiprių ir svarbių žmonių, herojų, kurie kovoja už savo gyvybę. Tai be galo svarbu ir be galo malonu būti čia, man pačiam, visam fondui, visiems tiem, kurie prisideda prie mūsų gerųjų darbų ir visų tų rėmėjų, kurie remia mūsų veiklą, nes tokie renginukai, tokios iniciatyvos, jos yra be galo svarbios, todėl kad jos nukreipia dėmesį nuo sunkumų, nuo skausmų ir ačiū visiems, kurie aukoja, prisideda ir palaiko mūsų geruosius darbus, nes be jūsų mes negalėtume tokių dalykų daryti ir negalėtume sukelti šypsenų bei padaryti tikrai daug siurprizų ir suteikti dovanų. Ačiū mūsų komandai, ačiū visiems, kurie aukoja, kurie prisideda, ačiū LRT koncerto aukotojams, nes be jūsų mes negalėjom padaryti šios dienos. Didžiausi linkėjimai, ačiū jums visiems, myliu jūs visus.